Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Vaidas, mes esame Kelno širdyje, ką tik išėjome iš Gamescom'o, kur pamatėme Dying Light Bad Blood. Mes gavome pažaisti gyvą žaismą ir gavome visą įrašą, kurį tuoj pat jums parodysime, taip kad pažiūrėkime, ką mes ten veikiame. Lenkijos studija Techland, kuri žinoma dėl savo Dying Light žaidimo, šiuometinėme Gamescom parodė savo naują Battle Royale žanro žaidimą Dying Light Bad Blood, kuris pasiima jau egzistuojančią žanro formulę ir ją pasuka savaip. Iš esmės žaidimas yra 12 žmonių Battle Royale žanro žaidimas, supinantis PvP, PvE bei parkour elementus. Žaidimo pradžioje, kaip ir bet kokiame kitame išgyvenimo žaidime, reikės vengti kitų žaidėjų ir lūtinti. Tiesa, šiame žaidime lūtinimas veikia kiek kitaip nei kituose Battle Royale žaidimuose. Visų pirma, šaunamieji ginklai čia labai reti ir turi apgailėtiną kiekį amunicijos. Todėl didžiąją žaidimo dalį greičiausiai praleisite su artimos kovos ginklų rankose. Pirmojo asmens perspektyva šiek tiek paini, o kiekvienas šaltasis ginklas veikia vis kitaip. Tad galite būti garantuoti, kad pradžioje, kol neįpratote prie žaidimo valdymo, nepataikysite daug smūgių. Lygiai taip pat, kaip aš nepataikiau kokius 15 kartų iš eilės į šiuos zombius. Kita svarbi ir net pati svarbiausia žaidimo mechanika tai kraujo mėginių rinkimas. Šie mėginiai leidžia atsistatyti gyvybės ir pasikelti savo žaidėjo lygį, kuris padidina jūsų gyvybės stulpelį ir daromą žalą. Šiuos mėginius gauname iš zombių lizdų, o jie žinoma yra saugomi bent keleto zombių. Kuo didesnis lizdas, tuo daugiau ir stipresnių zombių sutinkame. Jie yra įvairių skirtingų rūšių, kurių vieni spjaudosi rūkštimi, kiti puola be atodairio, o treti yra labai lėti, bet daro be galo daug žalos jūsų veikėjui. Kraujo mėginiai atlieka ir kitą svarbią žaidimo funkciją. Surinkus pakankamai mėginių lūtinant lizdus arba nužudžius kitus žaidėjus, tam tikroje vietoje atsiranda extraction point, prie kurio atskrenda sraigtasparnis. Įlipus į jį laimite žaidimą. Tačiau žemėlapyje tampate matomi visiems likusiems žaidėjams, kas reiškia, jog prasideda jūsų medžioklė. Beje, Dying Light Bad Blood žaidime puikiai susilieja PvP ir PvE žaidimo stiliai, nes nebūtinai turite kovoti prieš zombius patys. Galite palaukti kitų žaidėjų, kol šie nukreip zombių dėmesį ir pavogti jūsų trokštamus mėginius jiems iš panosės. Kaip tai padarėme štai čia. Taip pat galite pergudrauti zombius, nuviliodami juos nuo reikalingo mėginio ir peršokę per tvorelę susirinkti sau priklausantį lūtą. Dar viena išskirtinė žaidimo savybė ir Dying Light vizitinė kortelė yra parkūras, kuris ne tik padės išvengti nepageidaujamų susidūrimų, tačiau ir padės greitai pasislėpti arba užlipus ant stogo nužvelgti netoliese esančias apylinkes bei susiplanuoti tolimesnį savo maršrutą. Kuo aukščiau esate, tuo daugiau žemėlapio matote. Tai taip pat reiškia, kad kitų žaidėjų teks saugotis ne tik dairantis į šonus, tačiau ir neužmirštant pažvelgti į viršų. Nors demonstracijos metu mums neįtin sekėsi, tačiau tikimės, kad vos žaidimui pasirodžius turėsime galimybę pavaryti geriau. Atviras žaidimo testas tiems, kurie spėjo užsiregistruoti internetu, vyks jau šį savaitgalį. Beje, pilną žaidimą Techland ketina išleisti visiškai nemokamai, tačiau išleidimo data kol kas nėra skelbiama. Kita vertus, jau dabar galite įsigyti Founders Pack, kuris kainuoja $20 ir žaisti žaidimą iš karto.